Tai sveiki, bičiuliai. Šiandien yra mano laisvadienis ir aš dabar darau čia video ir darau laivą. Tai kas dar nemato? Tai šis video bus apie tai, kad atsakysiu jūsų klausimus, nes tikrai po visais video jūs daug komentuojat, bet aš tiesiog neturiu laiko ir galimybių jums visų jų atsakyti. Tai pabandysiu, stengsiuosi kuo greičiau. Tad einam prie reikalo, manau, ne? Taip, manau gerai matot. Čia taip, taip, taip. Prioritetą atiduodu šitai kamerai, nes visgi šitas video eis į YouTube'ą, o jūs live'ą matysit. Tai galit dabar net klausimų neuždavinėti, nes aš dabar juos visus susirinkau, gausiu du lapai ir visus dabar atsakysiu. Kadangi plius šiandien lijo, šalta, tai kažkokio tokio video iš laisvadienio šitas bus video. Tai gerai. Pirma, kiek tau metų? Man yra 24 ir aš esu kaunietis. Norėjau paklausti, kaip tu dviratį laikai per naktį ir kur tu jį laikai, kai tu jį prirakini. Taip. Žodžiu, dviratį per naktį jau minėjau, laikau tiesiog prie palapinės. Kartais pastatyta, kartais paguldyta, kad žmonės matytų arba nematytų, bet geriau, kad nematytų. Arba kartais prirakinu prie medžio. Čia labiau priklauso nuo šalies, lokacijos ir panašiai, bet šiaip tai, kadangi jisai plikas yra, tai kažkaip nepergyvenu. Tu prasme, aš visus daiktus nusirenku nuo dviračio. Gerai, sekantis klausimas. Kaip tu pasikrauni laptopą vidury kelionės? Tai kas dar nematė, turiu saulės panelės. Jos pakankamai neblogai krauna, bet visgi mano laptopo baterija yra silpnoka, tad man tenka stoti štai tokiose va kavinėse, degalinėse ir kitose lokacijose, kur galėčiau pasikrauti ir sumontuoti video. Tai didžiąją dalį taip, su saulės panelėm, kurios yra mano dviračio galo. Toliau, koks dviratis? Mano yra hibridinis dviratis Scott EZ3. Kas kiek laiko keiti padangas? Padangas keičiu įvairiai, bet dabar panašu, kad keisiu tik po kokių 4000 km, nes kol kas dar jos pakankamai idealios būklės. Tai gal net ir net dar vėliau keisiu, tai duok dieve. Liuks, kada spėjai video montuoti? Tai video montuoju dalį arba vakare, susikėlęs medžiagą iš kameros į laptopą. Arba didžiąją dalį ryte, kai susirandu kavinę ar dar kažką. Arba tiesiog miksuoju. Arba kartais tiesiog viską pasidarau kavinėje. Tai čia labai įvairiai priklauso, bet stengiuosi. Koks pas tave dronas? Čia vienas einamiausių klausimų. Tai pas mane dronas yra DJI Mavic Air, nes dar yra DJI Mavic Pro, Pro 2 ir Pro Zoom atrodo. Tai mano tas truputį senesnis modelis, jisai yra, jei neklystu, 2017 metų. Jo, atrodo, tai tiesiog DJI Mavic Air. Vienam neliūdna keliauti, ne, vienam tikrai neliūdna keliauti. Nežinau, man yra iššūkis vienam keliauti, ta prasme, aš jaučiu kaip iššūkį, kaip kelionė, ne kaip atostogas ir tiesiog man tai meditacija su savimi. Kokį per dieną vidurkį greitai padarai panašiai. Tai mano vidurkis yra, pasikartosiu, 18,5 ir taip aš jau laikau beveik 1800 km. O VD negriaužia grandinės? Ne, VD grandinės negriaužia, jisai apskritai, VD yra VD40, tas purškalas, jisai išstumia vandenį, bet labai gerai kažkaip, nežinau, tą visą purvą atriebalina ir labai lengva po to nuvalyti. Tai realiai toksai kaip ir grandinės valiklis, kurie šiaip yra labai brangus, o VD nebrangus dalykas, tai su juo supurški, nuvalai ir naujai sutepi. Tai man VD yra kol kas number one. Taip, kiek trunka tavo ryto rutina? Jeigu pasiskubinu, tai maždaug 1,5 valandos, jeigu taip vidutiniškai, dažniausiai tai būna apie 2 valandos. Su pavalgymais, pačekinimais telefono, susipakavimais ir panašiai, saulės panelių sukrovimais.
Ar užkalbina vietiniai? Taip, kartais užkalbina, aš ir pats nemažai užkalbinu, tai taip, kad tenka pabendrauti su vietiniais ir net ne su vietiniais, su kitais turistais gal net labiau. Tai dabar pakankamai nemažai olandų pravažiuoja, tai išeina pabendrauti, smagu žmonės. Kodėl tu tiek mažai turi subų? Subai priklauso nuo jūsų, nes realiai kuo daugiau jūs dalinatės mano nuotraukomis, video ir šerinatės kuo daugiau, to automatiškai ateina nauja auditorija, tai čia viskas nuo jūsų priklauso, ant kiek jūs dalinsitės, tai jūsų dalinimasis ir reklamo tai yra mano subų skaičius. Užpakalio neskauda dar, ne, užpakalio neskauda, nes pas mane neblogas balnelis. Ir jeigu jums skauda, tai vadinasi arba jūsų dviračio geometrija netinkama, arba jūsų balnelis yra netinkamas, arba būdų dalykai. O man kol kas viskas gerai, nežinau, nesiskundžiu. Ar išeitų, galėtum numeruoti epizodus video, kaip suprantu? Taip išeitų numeruoti, bet aš nenoriu numeruoti epizodų, vien dėl to, kad ta prasme... Jūs, kai jeigu įsijungsit, o sakysi 19 seriją, gerai, žiūrim toliau. Aš noriu kaip tik, kad jūs, vat, kaip, pavyzdžiui, naujas kažkoks žiūrovas paspaudžia kokį nors video, o gerai, įdomu, bet kaip toliau, kur kas ir ta prasme, jisai daugiau video peržiūrės, jam gal labiau tas bus išsitraukimas. Aš nenoriu, ta prasme, numeruot, kad vos ne, ta prasme, va tik šitą kelionę ir panašiai. Noriu, kad ir daugiau jūs pamatytumėt ir nesvarbu, kad, ta prasme, kad jūs random pažiūrėtumėt video, nes kartais taip dar visai įdomiau. Gal turi savo kelionės maršrutą apibrėžęs kur nors? Taip, mano kelionės maršrutas yra ir yra linkai visų epizodų. Tai namai Nordkapas, Norvegijos šiaurė, tada Norvegijos pietus 1, Norvegijos pietus 2. Ir tada Švedija, Danija, Vokietija, Lenkija, Lietuva yra visi maršrutai ir yra mano Facebook'e. Tai jeigu paskrolintumėt, tikrai rastumėt linkus ir galit prisizūmyti mano tikslį maršrutą. Taip, ant virko su telefonu filmuoju, ne, su telefonu tikrai nefilmuoju. Su telefonu ką geriausiai padarau, tai porą story, ta prasme, story kažką nufotografuoju ir tai ne visada. Ir laivus darau su telefonu. Ir žinoma, šėrinu internetą, bet kaip filmavimo prietaisą aš į telefoną nežiūriu rimtai. Ir be to labai jisai šeikina dreba, tai jūs net pamatytumėt, koks yra skirtumas su šita kamera filmuoti ir su telefonu. Gerai, sekantis klausimas. Taip. Kokius darai tempimo pratimus ar nieko? Tempimo pratimus aš anksčiau darydavau, kai pas mane kilometražas būdavo didesnis, ta prasme 130-150 km per dieną, tada jaučias tas raumuo. Bet dabar, kai pas mane apimtis kilometrų nėra didelis, 60-70 km, tai man aš nejaučiu, kad mano kūnas reikalautų ten kažkokio papildomo poilsio, kol kas viskas yra gerai ir aš šiuo metu tai netampau savo raumenų ir jie man gerai laiko. Per ką editinė? Tai čia labai dažnas klausimas, tai aš editinu su Sony Vegas 15, taip pat kartais ir su Sony Vegas 13 versija, bet realiai nėra skirtumo, tai Sony Vegas, premjero dar nemoku, bet ateity išmoksiu. Kiek pinigų planuoju per visą kelionę išleisti? Na, orientaciniškai aš laikausi apie 2,5 tūkstančio eurų per 4 mėnesius, tai eina ir maisto išlaidos ir lankytinos vietos ir keltai ir panašiai. Na, tikėkime tilpsim. Taip, toliau einam prie klausimų. Taip, tavo akinių modelis, jei ne paslaptis. Mano akinių modelis, nežinau, made in China, pasiėmė pigiausius ten už kelis dolerius iš eBay'aus ar ten jo iš eBay'aus. Taip kad nieko blatno, tikrai taupimo režimas. Aš šiuo klausimu, tai kad nežinau modelio. Per kiek dienų galvoju pabaigti savo kelionę? Šiaip planas iki 4 mėnesių, bet jūs jau intensyviai renkat man pinigėlius, vėliau apie tai pasakysiu, tai manau bus virš 4 mėnesių. Nu, kažkas apie to. Kiek kainavo to dviratis? Mano dviratis man nekainavo, nes aš jį gavau dovanų 2014 metais ir tai jisai buvo panaudotas. Tai nežinau net kiek jisai buvo prieš mane nuvažiavęs ir panašiai.
Bet visgi dabartinė jo kaina turbūt ne 200 eurų nesiektų. Kiek laiko dar važiuosi Suomijoje? Man Suomijai, manau, liko apie 4 dienos ir kartu sieną Norvegijos. Nenuobodu važiuoti be ausinukų? Ne, tikrai ne. Man patinka girdėti, kas vyksta aplinkui mane, girdėti, kaip dviratis dirba ir panašiai. Ir man muzika kelyje nelabai reikalinga. Aš tik kartais palapinį įsijungiu kokį Bob Marley ryte arba vakare. Bet tai yra tai irgi būna. Taip. Iš kur gauni pajamas ant kelionės? Na, Lietuvoje, Kaune dažniausiai aš dabar daugiausiai užsiemu su video filmavimu, ta prasme, video darimu ir panašiai. Ne šitais video, bet su užsakymais, įmonėm, žmonėm, agentūrom ir panašiai, komerciniai video ir panašiai. Tai jeigu turi to, jums reikia tokios paslaugos ir reikia video, tai man rašykit. Taip, nebandėjai kai kada vandens filtravimo paračiuko. Ne, nebandžiau ir manau šito kelionėje tai jisai yra beprasmis daiktas, užimantis vietą, nes degalinė kas 10-20 km, kavinė taip pat, ir vanduo čia naistyras ir manau galima net šitą ežero vandenį gerti. Taip kad manau tokiose šalyse jisai tik užima vietą, bet žinoma kokioje Afrikoje ir dar kur būtų geras daikčiukas. Nors mūsų Patreon'e daug, bet gal kokį video tik Patreon'ams. Žinoma, padarysiu video Patreon'ams, tiesiog parašykite man, kokio tipo norėtumėt, kokią temą ir aš apie tai jums papasakosiu ir padarysiu video. Toliau, čia ilgas klausimas, bet visai įdomus, pabandysiu tiksliau. Kai tokius atstumus važinėjai ir tiek laiko ant dviračio praleidi, kokią nuomonę turi apie visokius dviratininko pričindalus, klipo ant pedalai, su klipsikais batai, aprangos, mandrų šalmai, patys dviračių mandrų su visom oriniam šakiam, hidrauliniais diskiniais stabdžiais ir panašiai. Kiek tokie dalykai tokiose kelionėse tau kelbėtų ar kaip tik koja pakištų. Nes šiai dienai atrodo gana paprastai važiuoji su paprastais batais, šortais, be jokių prašmatnių paminkštinimų, nors mačiau lyg ir turėjai kažkokius šortus su paminkštinimu. Dviratis irgi pakankamai primityvus. Tai ilgas klausimas, bet geras. Tai paminkštinimo šortai yra fantastika, bet jie, ta prasme, kartais nervina, kai būna labai karšta, arba kaip tik labai šalta ir drėgna, kaip dabar yra. Tai tiesiog su jais truputį nemalonu, kol tu apsirengi ir panašiai. Bet po to pripranti ir labai tikrai minkšta sėdimai. Tai šortai yra geras dalykas ir turint omeny, jų kainai yra ir po 100 ir po 200 eurų, tai kiek girdės, kai važiuoju su tokiais šortais, tai iš viso gali važiuoti visą dieną, be mano paprasti kiniški už 30 eurų, bet irgi žiauriai geri, tavas, man jie tenkina, bet aš dar pasiėmiau ir paprastus šortus, kad tiesiog miksuoti ir vieną dieną mus, kitą dieną paprastesnius, nes su paprastais šortais tai daugiau ventiliacijos, daugiau laisvumo ir šalmai mandrų šalmai, tai ta prasme, ką tu turi mandrus. Mandras tai šalmas, tai aš skaityčiau, kur yra žiauriai lengvas. Bet šalmas, manau, kelionėse tokiose visgi vertėtų nešioti, dėvėti, nes niekad nežinai, kas gali nutikti. Taip kad, nežinau, aš tai už tokius dalykus. Ar tie klipsai batų? Manau, ne. Ir realiai labai net nesu matęs, kad tokius atstumus žmonės keliaujantis naudotų klipsinius batus, nes tiesiog, nu, tu ilgai važiuoji monotoniškai, daug kilometrų ir tu kaip ir neskubi, tau čia nėra lenktynės, kad tau išnaudoti kiekvieną tą, žinai, minimą. Taip kad ir šiaip nelabai jau ten patogu, tai aš tai visgi už paprastus kėdus, panašiai, ir tu sakai, dviratis paprastas, tai žinokit, dviračiai turi būti kelionėse kaip tik tokiose kuo paprastesni, nes tu jeigu sulūši ir pas tai bus ten pribumbasai, ten karbonas ir panašiai, tu niekur nesusitvarkysi jo. Tai kuo primityvesnis dviratis, tuo daugiau šansų, kad tu bet kur susitvarkysi ir tau bus mažiau problemų. Tai tikiuosi atsakiau klausimus. Ta prasme, šitą klausimą, klausimų dar čia yra, tai tęsim. Žemėlapis, kur video rodė, tai Google Maps'ai ar kažkas kitas, taip aš naudoju tik tais Google Maps'us, daugiau jokių apps'ų nenaudoju.
Jo, man kokos jie tenkina ir viskas gerai su jais. Kaip tu taip greitai nusprendė keliauti visur? Kaip tu taip nusprendė keliauti visur? Nežinau, čia viskas turbūt prasidėjo nuo 2015, kai aš Norvegijoje aplankiau Tomą. Ta prasme, iš Kauno nuvažiavau iki Oslo, truputį toliau. Ir labai užsikabinau ant dviračio. Ir apskritai gal užsikabinau ant ilgų distancijų, kelionių ir kur tu juos įveiki savo kaip ir fizinę jėgą, psichologinę jėgą, tai todėl aš ir plaukiau ir Nemunu 1000 km ir dar buvo kelionių tokių ilgų su dviračiu, taip kad taip ir užsikabinau. Kiek pinigų jau išleidai šitai kelioniai? Kaip ir minėjau, visai įrangos pasiruošimui, ta prasme, aš jau įrangą daug ką turėjau, bet tiesiog norėjau kai ką atsinaujinti. Tai išleidau apie 1500 eurų ir dabar šiai dienai, nežinau, gal 400 eurų išleidau ant maisto, kažkas tokio, nuo kelionės pradžios. Ar tu visą laiką važinėsi su dviračiu? Tikrai ne, tai turiu idėjų plaukti su baidare, o daugiau, nežinau dar. Kiek per dieną išleidi pinigų? Vidutiniškai 15-20 eurų, kažkas tokio. Jeigu nebūna muziejų ir panašiai, tai kaina kyla iki 30 ir 40 eurų. Bet visgi muziejų nėra tiek daug ir panašiai, tai... taip, kaip tau daiktų nuo dviračio nepavogė? Aš manau, kad ta prasme vagys renkasi kaip tik tas tokias patrauklės ir labai turistinės vietas ir kai tu tiesiog sustoji prie degalinės ar šiaip kažkokioj skilutėj, tai nei ten tų vagių, nei ką, ta prasme, ir patys skandinavams, tai ir tie patys daiktai nėra taip patrauklus, ta prasme, jie sukišti kažkokios tašės ten, tai dėl manau ir nevogia, nežinau, aišku, nereik prisišnekėti. O šiaip legalu visose Europos Sąjungos šalyse tai belekur miegot palapinėje. Ką reiškia belekur? Aš sakyčiau belekur, tai jeigu tu pasistatytum palapinę prie Rotušės aikštės, tada jo, sakyčiau belekur. Bet jeigu tu pasistatytum prie vežeriuko ar prie upės ir dar ypač jeigu tu nekuri laužo, tai aš manau niekam nei trukdo, nei ką. O daugumo Europos Sąjungos šalių tai realiai kaip ir leidžia, žinai. Taip, kad aš nematau kažkokios problemos. O man atrodo, Švedijoje tai apskritai yra įstatymas, kad tu vieną naktį su palapinė gali praleisti belę kur, net ir privačioj teritorijoje, ir neturi nieks teisės tavęs išvaryti. Man atrodo, tai yra Švedijoje. Sorry, Instagramo draugai, iš jūsų klausimus dabar atsakinėjau, bet jūs, kurie komentavote YouTube'e, tai va, tuos atsakinėjau. Dabar kol kas šito neskaitau, ką jis man rašo. Taip, grįžtam prie klausimų. Kelionės metu sportuoji bent kažkiek pratimai su savo svoriu. Jūs gal juokaujat? Sportuoju kelionės metu. Aš net pusės kalorijų, kiek man reikia, nesurenku. Ta prasme, jeigu aš norėčiau surinkti visas kalorijas, kiek sudeginu per dieną, tai turbūt man reikėtų per dieną 80 eurų išleisti. O dar čia šnekat apie sportą ir taip jau nieko neliko. Taip kad... O tai minimas dviračio nėra sportas? Ta prasme, jūs nueitumėt į sporto salę, pasidėtumėt ant dviračio 5 valandas minimo ir dar sakytumėt, tai aš nesportavau, ta prasme, einu pasportuot. Tai taip kažkaip įdomiai skamba sportas savo svoriu. Mano visas kūnas dirba šitoje kelionėje, tai... Kokį dviratį parekomenduotum kelionėms, ką galėtum parekomenduoti? Svarbiausia, tai žinoma, yra sėdėsena ir laikysena ir kaip tu patogiai jauties ant to dviračio. Nežiūrėkit į dviračių, ta prasme, modelius, ten šustrumą ir panašiai. Žiūrėkit, kaip jūs jaučiatės ant jo, kuo patogiau. Žinoma, ta prasme, tarp ratų ašių turi būti didesnis atstumas, vien tam, kad kai dėsit bagažinę, mindami nekabintumėte tašių atgal galinių ir rankų padėtis turi būti aukštesnė. Svarbiausia yra dviračio geometrija. Jeigu bus gera geometrija, jūs galite nuvažiuoti ir 30 tūkstančių kilometrų dviračių. Ir žinoma, balnelis geras. O balnelis dažniausiai, nu, daug keliautojų renkasi bruksą. Jeigu esate matę tokios odinės sėdynės, jos gan kietos atrodo, bet
kiek girdėjau, tai pakankamai patogios, jos ir kaina laiko apie 100-130 eurų. Taip kad, nu, aš pats netestavau, bet girdėjau iš kitų, kurie bandė, tai sakė geri balneliai. Taip kad, jo, dviratis turi būti geros geometrijos ir paprastos sudėties, ten kažkokių neprisigalvokite karboninių, nes kai lūž, tai nežinosit, ką po to daryti. Kiek šilumos dabar? Dabar yra, manau, apie 13 laipsnių maždaug. Gal 14. Kiek valandų keliauju? Tai kaip suprantu, per dieną. Tai mano vidurkis turbūt būtų 4-5 valandos. Maždaug minimu. Jo, bet dadėkim sustojimus, dadėkim video redagavimą ir panašiai, tai vos ne 12 valandų gaunasi. Kiek to laiko užima video montavimas? Tai maždaug tarp 3-4 valandų. Tau kada nors pavargsta kojos? Žinoma, pavargsta, tačiau suomi yra pakankamai lygumos, tai dar kažkokio tokio žiauraus krūvio nejutau. Bet dabar žiūrėjau jau pakankamai už 2-3 dienų prasidės jau geri kalniukai. Kur šiki, pavyzdžiui? Kur šiku? Va, kavinėse, degalinėse, parduotuvėse, miškuose, bet miškuose retokai kažkaip gaunas, dažniausiai va kažkur degaliniai sustoja ir panašiai. Toliau einam prie klausimų. O jeigu naktį kas dviratį pavogtų? Na, jeigu naktį pavogtų, tai tada ieškočiau artimiausios parduotuvės nusipirkti kitą dviratį. Paprastai. O kartais neištrina visą statistiką, kai išsikrauna bateriją. Čia, kaip suprantu, klausit apie spidometrą, jeigu išsijungtų, išsikrautų. Ne, mano spidometras turi atmintį ir jeigu pakeisčiau bateriją, kiek skaičiau, išlieka kilometražas. Tai ačiū Dievui. Kiek jau kilometrų priaukojo? Jei neklystų, tai kažkas tokio apie 500 eurų. Tai plus 500 kilometrų. Ir dar buvo klausimas, ar skaitosi kiti pinigai iš PayPal ir Svetbanko. Tai tikrai taip. Visi pinigai per visas sistemas, per kuris pervedot, nesvarbu ar Patreonas, ar Svetbankas, ar PayPalas. Tikrai visus sumuoju, nieko nenuskaičiuoju. Man pačiam yra wow, kad jūs tiek esate entuziastingi ir prisidedat prie mano kelionės. Tai viskas susisumuoju ir tikrai tie kilometrai bus nuvažiuoti. Tikrai taip. Ir viskas iš šito klausimų, dabar galime eiti truputį prie Instagramo. Čia matau, kad daug klausimų irgi atėjo. Pasakyk durniausiai vykusi šios kelionės įvykį. Durniausiai šios kelionės įvykis, net nežinau, dar tokių kaip ir tokių kvailų nelabai ir buvo. Ar bus šiandien video? Taip. Pastebėjau, kad šalmo nepritvirtinti stipriai prie galvos, kitimu atveju suveiks sauga, šalmas tikrai nenukris, žinoma, gal truputį pasislinks, bet vien dėl to taip stipriai nepriveržiu, nes visgi sėdi to jo visą dieną ir jau ten būtų visam susispaudusiam, tai nėra taip malonu, tai biški laisvumo. Ir kiek pastebėjau, visi keliautai tokie atsilaisino truputį tą šalmą, nes, nu... Šita kelionė bus paskutinė ar bus daugiau? Tikrai bus daugiau kelionių ir jų bus ilgesnės. Ar turi automobilio teisės? Taip turiu, išsilaikiau prieš 2,5 metus. Kas kiek laiko darai laisvadienius? Stengiuosi maždaug kartą į savaitę. Bet tai čia nėra man rodiklis. Manau, ateityje bus daugiau tų laisvadienių, jeigu bus gražesnės vietos arba tiesiog sudėtingesnės sąlygos. Atsakiau. Ar visose šalyse pirksi kortelę su internetu ir kelsi istorijos, darysi live? Susiradau, kaip ir daug kas man sakė, Eliza kortelė, jinai galioja visoje Skandinavijoje ir neribotas internetas apie 25 eurų į mėnesį. Tai aš ją nusipirksiu rytoj arba poryt, didelė mieste dabar privažiuosiu, tai kaip, taip kad visos kelionės metu bus story ir live'ai. Tai va, viskas. Visus klausimus atsakiau. Ir taip, tai šitas video visiškai be kažkokio ypatingo montavimo, redagavimo.
norėjau jums atsakyti, nevaidinti kažkokį pasikėlusį, nes nu tiesiog laiko neturiu arba jo turiu, bet tada jeigu sustoju prie lauke, tai sego vadai, kol atsakinėjai klausimus. Taip kad ačiū, kad prenumeruojat, ačiū, kad dalinotės informaciją, kaip man šita kelionė sekasi, ir laukite kitų video.